geras rytas pradėti dieną. Kur? Fabijoniškėse. Ir dar kava. Tai Vidūnai, apie ką kalbėsim? Kalbėsim apie elektroninį paštą. Tai yra kaip Lietuvoje būtų galima sutrumpinti bendravimą tarp valdžios institucijų, taip, tai yra vyriausybė, ministerijos, savivaldybės, ir kad pilietis gautų kuo greičiau informaciją. Būtent. Ir tam matyt būtų labai gera praktika, kai jis įsteigė įmonę, valstybė jam suteikė specialų elektroninį paštą. Kiekvieno lietuvio piliečio teisė konstitucinė turėtų būti turėti elektroninį paštą, jisai turėtų būti nemokamas. Įmonei ir? Ir net asmeniui, pavyzdžiui, galėtų būti artūras.zuokas@lietuva.lt. Man patiktų toks adresas. Ir būtent tokių adresų oficialiai institucijos galėtų siųsti. Realiai mes siunčiame ir gauname per metus apie 44 milijonus laiškų. Ar galite įsivaizduoti, kokios išlaidos yra būtent administruojant ir darant šitą visą procesą? O elektroniniu būdu tai galėtų būti žymiai lengviau padaroma. Jis ilgai kalba. Seime jis taip ilgai nekalbės, jeigu išrinksit. Valstybė suteikia elektroninį paštą kiekvienai įmonei ir Lietuvos gyventojui, pavyzdžiui, nuo 16 metų, taip? Taip. Supaprastina bendravimą, informacija tiesiai ateina pas tos informacijos vartotoje, sutaupome daug išlaidų pašto. Labas rytas. Labą rytą. Kavos? Ačiū. Tik išgeriau. Tik išgerit. Nu va, klausykit. Malonu. Tai sėkmės. Tai sutaupamos bus išlaidos, o svarbiausia, matyt, bus taupamas laikas. Pažiūrėkit dabar, vien teisminiai ginčiai kaip ilgai trunka, vien dėl to, kad kažkas tai negavo, kažkas sąmoningai jo ignoravo. Elektroninis paštas atėjo. Piliečio kaip ir įsipareigojimas ir pareiga bent kartą peržiūrėti per mėnesį ir viskas. Taip, jinai būtų patogi, ypač pavyzdžiui, jeigu žmogus keliautų užsienį, tą informaciją būtų žymiai lengviau sužinoti, tai leistų taupyti išlaidas, nes šiai dienai klasikinio laiško siuntimas, jisai iš tikrųjų ne tik užtrunka laiko, bet ir kartu kainuoja dideles sąnaudas. Jo laikinių technologijų amžiui tą galima tikrai būtų labai paprastai padaryti. Aš už tai. Artūras.zuokas@lietuva.lt arba geraimonė@lietuva.lt arba vidūnas.sadauskas@lietuva.lt.